imt, neimt, nu, sport dėžė, 3 litrai. Ačiū tau labai. Man reikia pas gydytoją. Aš tik ištaškiau pinigų. Čia yra kažkur problema. Kol manęs nebuvo, ką nupirkai? Va, prašom. Nežinau. Tai dabar čia reikia... palauk, va, prašom. Dabar reikia perstatyti FPS'us ir parodyti normaliai tą mašiną. Ai. Jo, jau lėtai. Jau lėtai gražiai. Bet trumpai apie mašiną. Dizelis, mechanas. Senonai. Jau pliusas. Nu ir kablys. Klima yra? Yra. Kondiškė pučia? Kondiškė nereikia, žmogus užpildė. Bet neįsijungia, matyt, kompresorius nepaleidžia, o aš atsukau tą kamštelį, per kur pildosi burbulai varo, kruoši, profesor ten leidžia, bet ne dėl to neįsijungia, o dėl to, kad kompresorius kažkaip, nepasileidžia kompresorius. Gerai, kokie defektai? Va, rūdis, čia visa dažyta. Čia žiūrėjau, visus dažyta. Bet ne taip, šitos durys dar ne. Bet jaučiasi skirtumas tarp va. Aišku, per kamerą nesimatys. O, matosi. Šitos, tos visas galas vienu žodžiu dažytas. Va, žiūrėkit, ar stogas, atsilūpęs. Kaip 400 tūkstančių, tai visai gerai atrodo. Langas veikia. Galbūt jinai turėjo daug avarijų, tai turėkit omeny. Visą laiką reikia pasinaudoti car vertical. Tiesiog. Ir jūs žinosit, kur jinai buvo daužta. O nesakysit, kaip kolega, kad va, gal aš čia buvo daužtas, žinok. Mano nuojauta gal geresnė, žinok, už car vertical. Bet galėsim patikrinti dabar, pažiūrėsim. Kad, tipo, tavo nuojauta, kad buvo daužta jinai? Man atrodo, gal net virtus buvo. Kam stogą dažyti? Šiaip stogį nieks nedažo. Nu, pagal va šitos va įlinkimus, jeigu matosi įlinkimai, aš nežinau, ar manoma jas nufilmuot. Jo, va šito aš nemačiu. Nemačiai? Ne. Tai jo, galbūt virtusi bus. Magnetą turi? Čia irgi va dažyta. Va. Čia viskas važiuoja kaip dažyta, lakas visur lūpas. Bet kažkada neblogai buvo dažyta. Sakau, jeigu va nepamatyčiau to lako, tai taip. Nu, viskas. Sakysim, kad nebuvo daužta, viskas buvo tvarkoj. Priekinės, man atrodo, irgi dažytas. Ji visa, bet taip. Salonas biški toks paturnyjas. Nu, nieko. Bet aš kiek pinigų tu ją nupirkai. Jo. Sakyk ties šis. 2600 eurų. Žinokit, aš tai dabar jau stojau šalia ir rūkau, garočiu. Aš šiandien nieko neuždirbau, nieko nenupirkau. Aš tik ištaškiau pinigus. O nesfumau Eviko seriją. O kolega va, nupirko tokį gerą eksponatą, mechanas 2 litrai, už 2100 eurų. Tai... O kokie tavo planai su ją? Nuplaut, išsiur... Pažiūrėti, daug kur nešviečia lampučių. Įsivaizduokit, man kiek dabar karšta Vilniuje. Įsivaizduokit. Manau, dėl įdomumo. Nes tu taip nedaryk, tu prieš pirkimą tikrink. O mes patikrinsim jau po pirkimo ir jūs pamatysim. Ar teisus bus daris, ar ne. Nu jo, lūpas į vandį. Išdaužyta pačiai. Nu, čia reikia susipažinti su taisykliam. Bet ir ta žala buvo. Kaip važiūrėk? Nu, leiskai apačiai. Bet 400 išvalgai. Ir viskas? Nu jo, 17 metais, bet apversti ją galėjo ir nedeklaruot. Sakau, girt. Gal, jo, kaip buvo pas mus čia gaisiniai. Vasia, priejėkai, nužna išdėti mašiną. Jo, perigūnų. Kitų. Jo, kaip audė. Ir viskas? Ne, kodėl, tu nesakyti taip ir viskas. Čia daug informacijos, jo, tau ir... Jo, kilometražas, palei 400? Jo, 3,9. Nu va, 3,90. Tai va, rida nesukta, avarijos buvo, išorė, durelės, priekinis buferis. Čia galėjo smulkmenas, jis deklaruota, kai kažką stambesnio buvo, mes nežinom, kaip jinai grįžo. Gal dar 17 metais gal ant kasvos buvo. Tai va. Tai ką važiuoju daryti?
nuplaut mašiną ir pakeist porą lempučių perdegusių. O žinai ką, kur aš varysiu? Ne. Nieko nedaryt, važiuosiu namo atostogal. Puiku. Aš tai į garažą. Kas dabar vyksta? Aš laukiu kolegos ir mes važiuosim žiūrėt BMW. Kaip serija, tai BMW. Taip, penktos serijos, SM pirmas, faceliftas. Pažiūrėsim, ką gausim, galbūt paimsim. Pirma kaina 46 tūkstančiai eurų. Būkite kartu, prenumeruokit šitą kanalą, uždėkit laiką ir aš būsiu labai dėkingas jums. Mėlėm. Žinai, buvo lips, visurėm, kliūdžių ir paėjo turbūt. Štruka. Nes prieš tai lips buvo tai. Čia posparninio originalas. O kodėl valgo padangą priekį? Taip. Kodėl valgo padangą priekį? Suvedimo dar jau turi visą sąskaitą visko, bet jau čia seniai buvo metų praėjo. Tai valgo padangą. Tai kažkas netaip, ne? Bet neturėtų. Kodėl čia atidaryti dangtelį? O, ir sulaužyti ją. Sulaužyti. Nes jis dažniausiai atidaro, kad nėra suotų lempų. A, jie. Čia nuo seno. Tapo lakiais prieš porą štų. Kilometrų. Čia, blėt, čia varžta. Čia varžta trūksta. Šit šlang trūko šonį, kūdį visą. Jo. Klyjuotas jau. Da, iš visų pusių, karačiai. Na čia tas pats buferis? Ar kitas kažkas? Ne, kito, aš čia buvo po avarijos, buvo per pusper lūžės, nusiparku kitą, kaip uždėjo, išku kartažį, taip toliau sutvarkė tą bamperį. Gale nėra ratų tokių pačių R19, nes padangos pasibaigė. Dalis lenda, jau oksiduojasi, jau visas jis oksidaciją pagavęs. O, stogas va. Kaip sakai? Pagažinis lips būn veik būn nevyk. Nežinai. Ai, nesimato. O, lipsą skanopkė pasispaudžiasi. Supratau, čia va, tipo, ale padangos suvalgytų, ai, va. Da. O kodėl įdomu, jos valgo taip stipriai pas tave? Pas tave kažkas negerai? Tai biškai ant galo pasivažinėjai smagiau. A. Dėl tai valgo. Nu, va, ir Batmanas, lygtis geras, bet, nu... Čia kažkas. At kolega jau dabar klausė kondiškę. O kodėl nebuvai paminėjęs, kad kondiškė tarkim neveikia? Jo, kondiškės neveikia, nepaminėjau. Va, faceliftas, sport dėžė. Nu kaip ten variklis? Šitą laidas visai sugadintas. Jo, bet jis... Matyt nuo plovimų. Ten gale net tai jau oksidavosi. Gal ne originalus? Gerai, neieškosiu tavo daiktai gal kokie guli. Šitas veikia, viskas tarko. Grandinės žmogus nežino, jis 4 metus važinės, nežino. Ar buvo keistas, ar ne. Šildomas linijas liktais veikia. Čia yra lapkės vadinama. Juodos lubos, didelis ekranas. Na, reikia žiūrėti, kaip važiuoja. Vibracija stipriai. Ir dabar. Ir bandom važiuoti prasitestuoti. O, Darius jau už vairo. Kur esi įdominti? Blema, man, nu, gerai, ką reikia tvarkyti? Kondiškį reikia tvarkyti? Tikrai? Ne,
Man atrodo, jau iš pirmo į antrą įdomiai perėjome. Gerai, kondiškį reikia tvarkyti, tada kas ten dar, kapotas, stogą dažyt, priekinį buferį dažyt. Lempos poliruot. A, liftas galinis neveikia. Jis tai veikia, tai neveikia. Trauki į dešinę? Suvedimas buvo darytas. Gerai, čia nieko įdomaus. Mes tiesiog prisivažiuosim, paklausysim, pažiūrėsim trauką ir jau prisijungsim prie galutinio sprendimo. Kai tau kiekvieną jūsų komentarą po praeitos serijos, jūs man rašėt, kad reikia geresnės diagnostikos. Galbūt kažkas užsiema, nesakau nemokamai, aš tikrai nesiruošiu nemokamai gauti diagnostikos, bet norėčiau nupirkti gerą ir kas naudoja kokią, parašykite komentaruose, kokią pirkti, kokios reikia. Geriausiai būtų, kad būtų per Bluetooth ir būtų koks planšetas, kad viską matyt. Kad būtų stipriai diagnostika, kad galėtų prie daug automobilių prisijungti ir taip toliau. Tai va, rašykite komentaruose, o dabar mes jungiam seną diagnostiką ir žiūrim klaidas. Ką jūs patys galvojate? Va, trumpai tarp mūsų padangas visas keist, bagažinės liftą tvarkyt, kars nuo karto atsidaro, togas, kapotas, priekinis buferis, 100% dažyt. Tada poliruot lempas, pakabą patvarkyt priekį, kardano gumą. Viskas taip panešiota, nenauja mašina sutinku, bet užvažinėta ir nesuprasit lemba, imt, neimt, sport dėžė, 3 litrai, geriau porą triperių paimt. O dėl kontento, lemba, aš jau šiam trečią tvarkiau dėl kontento, iki šiol parduot jį negaliu ir jau į minusą parduotu. Suvedimą daryt, va, atsisėdau į mašiną, supratau. Kondicionierių tvarkyt. Blemba. Ir vat, kiek jinai atsistos, nieks nežino. Kondiškę, tarkim, sutvarkyt, gerai, užpildyt 100 eurų. Ir žarnelę sutvarkyt, žarnelio kokia dva coka. 8 eurų. Smulkmenas prie smulkmenų susideda. Netgi tas tušės bakas, gerai. 3 eurų aš ją atvarysiu į Vilnių. Bet va, 100 eurų nėra. Kondiškės atvarkyta ir atvaryta į Vilnių. Mašina. Labai gerai reikia galvot ir nenoriu aš pigiai ją pirkt. Nenoriu aš milijonų uždirbti iš tos mašinos. Aš noriu tiesiog kad liktų procentaliai pinigų nuo jos, 500 eurų, ten 400 eurų, 300, bet 200 eurų, nevertai mūsų. Čia 3,5, 3,5, kad ją parduot už kiek? Už kiek, gal parsitauk, rizikuoja. Nu, liko paskutinės, pats maloniausias man ir pats jaučiu nemaloniausias tau dalykas. Ką tu galvoji dėl galutinės kainos? Jeigu taip nežaisto, iš kart paėmė. Jo, 4-6. Tai ačiū tau labai. Mes važiuojame į Vilnių. Viskas labai paprasta ir greitai. Jeigu norėsi parduot, o nepardavinėt, parašy. Gerai? Ja. Mes važiuojam pavalgyti. Yra Mersas, visi atsimenat. Jau užsirašiau langą nuimt, ištamsint, kad būtų skaidrus. O šiandien aš darysiu jam nuotraukos. Taip, jis dingo iš skelbimų, dingo ne šiaip paprastai. Aš sugalvojau jį ištraukti iš skelbimų, nes jis tiesiog stovi vienoj vietoj. Ir nieks neskambina. Matot, kas vyksta. Labas, tepulė. Seniai nedarėm nuotraukas, bet aš atsimenu vieną gerą dalyką. Kaip mes susipažinom su stepuliu, mes dar seniai su tai iš kartingo laikų susipažinom, bet vieno momento iš nuotraukų aš atsimenu, kai aš turėjau Volvo XC90 ir jinai neprasidavinėjo pas mane. Aš nebuvau dar projekte, aš tiesiog bandžiau perikupint, nupirkau iš perikupo mašino, padariau nuotraukas ir nepaeina. Savaitė 2-3, atrodo kažkas tokio ir tu man sakai, mes susitikom, tu sakai, davai padarom nuotraukas ir padidink kainą.
Ir aš padidinau kainą ir jinai parsidavė. Tą patį istoriją bandysiu padaryt ir su šiam trečiu. Blemba, kokį jis grožio. Bet neparsiduoda. Aš manau, darom kadrus. Ir tiesiog tęsim seriją toliau. Viskas. Nėra apie ką šnekėt. Aš va, su tapkiam, su Mersu. Po šitos serijos, nueikit, pasižiūrėkit nuotraukyčių. Mano Instagramo profilė lygiai po serijos bus sukeltos nuotraukos su šio žvėriuku. Labas vakaras, nu va, su prie to X'o už 8 gabalus ir iškylo tokių biškį problemų. Važiuojant ketvirtų bėgių, smaugus, nu, iki dugno ir ties kažkur 4000 apsukų jaučiasi toks kaip trukčiojimas. Nu, kuro trūkumas toks, lengvas trukčiojimas. Po to garaže važiuojant į viršų irgi jautėsi keistas variklio darbas. Jaučiu, bet nežinau kas. Nu, žmogus minėjo, kad jis yra pačiapavęs šitą mašiną. Ta įmonė gali atstatyti į stokinę programą. Nemokamai. Nu, aš kitą dieną susiskambinau, jie man atstatė stokinę programą. Atvykau, viskas buvo normaliai, atvažiavau, važiavau, nieks nedūmino, viskas važiavo normaliai. Nu, jokių nusiskundimų buvo. Prieš tai dieną irgi. Buvo viskas normaliai, važiavau, kaitinom tą mašiną, užkaitus buvo, variklis sušylęs normaliai, kokias pusę valandos, viskas normaliai, be jokių problemų. Ir po tos programos koregavimo, tai yra į standartinį, originalę, išvažiavus iš tos įmonės, už 500 metrų prasidėjo problemos. Problema tokia, kad pradėjo dūminti, pradėjo blogai dirbti variklis, pasigirdo toks kaip kalenimas, kaip detonacija. Kalimas variklio prasidėjo. Nu, grįžus pas tą žmogų, kuris man pastatė programą, atstatė programą, simgė kompą, žiūrėjau, aišku, jis ten nieko nerado, sakau, nu, žmonės, aš jums atvariau normaliai dirbančią mašiną, tai jūs gal ir sutvarkykite tada, bet jie ten žiūrėjo, aš jau iškart supratau, kad ten nieko, gal net ir nenorėjo, gal ir neturėjo laiko, nieko jie nepadarė, užgesino tą mašiną, kiek ten pastovėjo, gal kokių 20 minučių, kol šalta atvėso, kaip ir važiuoja, bet mašina šilo ir pradėjo taip detonuoti, taip dūminti pradėjo, kad neįman buvo net važiuoti. Sustoju, niekur aš nebevažiavau, išsikvečiu traliuką, liukas mane paėmė ir nuvežė pas kitą meistrą. Tas meistras man tvarkė mašiną kažkada tai ir sutvarkė. Aš gan patenkintas buvau jo darbu, tad nutariau pristatyti ir šį automobilį, kad man pažiūrėtų, gal net sutvarkytų. Nu, aš tikėjausi, kad jie sutvarkys. Jie irgi, ką ir prieš tai, irgi kalbėjo, čia pas tave su purkštukais problemos, čia myža purkštukais, nelaiko, bet aš jiems sakiau, aš prieš tai vakar, prieš tai dieną smaugiau tą mašiną, važinėjau, jokių problemų. Kitą dieną, šiandien tai yra ta diena, kai pas jūs atvažiavau, irgi jokių problemų nebuvo. Jūs man atstatė programą, viskas prasidėjo problemos. Sako, gal sutapimas. Nu, aš sakau, čia tikrai nesutapimas yra ir čia yra kažkur problema. Yra kažkur problema su, kaip vienas žmogus minėjo, su komunikacija. Kažkas tai yra blogai su purkštukų valymu. Matyt, perpila arba keuras, arba atsidaręs purkštukas visada. Tas voštus visada atsidaro ir visada įsmyža turbūt. Ir ten blogai dirba, ir ten bando tada kitus koreguoti purkštukos. Ir gaunasi balaganas ir variklis net pats užgesta. Iš tikrųjų, apsiplandumas ir užgesta. Nu, tai tas žmogus, pas kurį po to nuvariau mašiną, pralaikė gal 3 dienas, paskambino ir pasakė, kad problemos nerado. Nuliūdau, aišku, aš jau buvau paruošęs ir pinigus jau, 100 jeigu kainuos, viską man ten sutvarkyti, būčiau 100 atsegęs, man jeigu būtų sutvarkę, bet nesutvarkė. Nu ir 100 neuždirbo. Aišku, už tą dalyką nepaėmė pinigų. Kas man patinka iš tikrųjų, ką turėtų kiekvienas servisas daryti. Jeigu servisas nesutvarko, neranda problemos, tai čia reiškia atsakingai, servisas atsakingai žiūri savo darbą. Suranda problemą, jis sutvarko, paima pinigus. Neranda problemos, ačiū viso gero, bandykite kitų ieškoti. Gal kitas ras meistras. Taip turėtų būti visur mano. Nu, aš susinervinau, galvojau, pats padarysiu, pats pažiūrėsiu, nusimsiu, pardysiu. Jau buvau daręs ten variklį, tą erdės, nebus man problemų. Nu tai va čia va, yra kelios dalės to X'o. Čia irgi va. Sklendė EGR'o. Va, tokia biškiai apsinešus. Va čia yra kita sklendė. Dėl šitos sklendės biškiai turiu irgi ką pasakyti, nes daug kas galvoja, kad čia yra gazo sklendė. Kas dizelį nėra gazo sklendės. Jis ten jis pirmi...
purškimo dizelio principu dirba, net pasiten vakumą net nesudaro to viso sistemoje, dėl to pas dizelius stovi vakumo pompos atskirus stabdžiams ir visai kitai vakumo sistemai. Čia yra, gal pagrindinis principas yra gesinimo sklendė. Veikia taip. Užgesina variklį, jis taigi užsidaro ir tada jau tas, kas eina jau į siurbimo kolektorių, tai yra jau už tos sklendės, užgesina, susidaro, variklis dar dirba, užsidaro sklendė, greit susidaro vakumas to sistemo. Ir taip variklis švelniau užsigesina. Galite pabandyti patys, atsijom šitą sklendę ir pabandyti užgesinti. Pamatysite, kaip negražiai užsigesina variklis, kai šitą sklendę yra vis atidaryta. Antras dalykas irgi gan svarbus, tai yra tas pats dalykas, bet dar kitam dalykui jis labai reikalingas, kai gauna variklis raznosą. Išimgia variklį, sklendė užsidaro, tepalo papildomo negauna iš sugadintos turbinos ar dar kažkur tai. Nu, pagrindė jo turbina pradeda leisti tepalą ir pradeda siurbti tepalą, dėl to vyksta degimas galvoj ir taip dirba variklis, susigazuoja be lėkiek apsukų, o šitą sklendę užsidaro, negauna nei oro, nei tepalo ir variklis užgesta. Tai va. O kodėl aš padariau va taip su varikliu? Tai pagrindinis dalykas yra dėl šito laidino. Aš kai nusėmiau oro filtro dėžę virš variklio, pamačiau, kad į vieną purkštuko fiškutę eina savadarbis laidas. Aš atsivariau tą mašiną, galvojau, gerai, nusiimsiu viską, pasižiūrėsiu, kur tas laidas eina savadarbis, gal kažkas tai čia su jo problemas yra. Nu ir jis nueina iki fiškės, kurie eina į pagrindinį variklio kompiuterį. Jis padarė taip, nes nėra kažkur gero kontakto. Dėl to varža gal didesnė, arba iš vis nėra, tai jis apėjo ratą, kad grinai tiesiogiai, nes tas kažkur iš čia spalvos raudonų žalės, reiškia kažkur blogas kontaktas ir dėl to purkštukas nedirba. Aha, aš išsiradžiau, pažiūrėjau, gal ir su kitais laidais kažkas tai yra, gal trumpina, gal kažkur liečiasi, aš nieko nežiūrėjau čia, nieko nežiūrėjau. Pažiūrėjau, galvojau, nu gal ir kiti, galvojau, dzin, išsirdysiu. Nupirksiu kitą ir uždėsiu. Sudėsiu normaliai, tvarkingai, iš kitos mašinos dirbančios normaliai ir tegul būna. Tada, reiškia, su šituo dalyku bus viskas tvarkoj. Ir nekils kažkokių tai klausimų daugiau. Nes dabar toks va, virš kolektoriaus kabo va, toks laidas papildomas, nu, nesąmonė. Nei vienoj mašinoj taip neturėtų būti. Čia nėra daug darbo, iš tikrųjų, pakeisti visą šitą laidyną. Ir jis dar kapeikas kainuoja. Tai tuo labiau. Nežinau, kodėl prieš tai kažkas nepadarė, kažkas nepatingėjo išimti fiškutę, nužindyti, prilituoti, pravesti gražiai. Nu, ten buvo paslėptas jis. Čia, kur, čia va, paimti, va, užlituoti. Nu, taip, va, liuks. Bet jis kažkur yra nukirstas tas laidas, tas originalas. Nežinau, kur nemandžiau ieškoti, biški vizualiai tai paieškojo, pažiūrėjo, bet kaip ir viskas tvarkoj. Gal jis taip nukirstas, kad tas šarvas nepažįstas ir tu jo nepamatysi. Va čia ta fiškė yra. Va čia išsijama, gan lengvai išsijama, iš tikrųjų. Aš pirmą kartą dariau. Tai jeigu kas imsi, tai čia šone su atsuktuvėliu. Vieną šoną atlaisvinti, kitą šoną atlaisvinti, šitas baltas atsilaisvina ir lengviausiai išsiema per šitą dalį. Dar galvoju, kad bus problema gal fiškiai, gal kažkur tai. Gal vandens bus kompio, nes jis čia tokiai vietoj stovė. Bet kaip matosi, viskas gražu, niekas neoksidavėsi, vandens požymių nematyti. Tada galvoju, gal čia kažkas tai, bet ir čia viskas tvarkoja. Tada einam toliau. Nu, toliau nuveda jo į kitų purkštukų. Čia kaip ir irgi viskas tvarkoja. Vandens nėra, kažką trumpinimo ar kažką, tai nu, viskas tvarkoja. Ai, dar paminėsiu, kad purkštukai prieš pusę metų buvo visi restauruoti. Sumokėta ten apie 800 eurų. Man, kad purkštukas blogas, jau vien tik atkinate, kad kažkuris purkštukas blogas atkinate tai, kad aš prieš tai važinėjau porą dienų ir buvo viskas normaliai. Pakeitė programą, viso, iškart prasidėjo problemas. Nu, čia nėra sutapimas, čia kažkur tai yra
kažkas tai gal programą, gal kažkokio tai parametro ten kičipuota buvo, gal kažkur nežiūrėjo, nematė ir viskas buvo gerai. Nežinau. Tai iešku, laidyną jau kaip ir radau, laukiu, kol atsiūs ir tada aš jį sudėsiu. Kitas dalykas, dar kompas metė vieną klaidą. Jau senai ten ta klaida, aš ten pagal istoriją mačiau. Lapas buvo ten, kur čipavo. 18 metais net ta klaida dar buvo šitam variklė, ta pati ir iki šiol dar buvo išlygus. Aš internetą suvedžiu ir pasirodo, čia yra problema. Šitam grįžtamai. Žinau, čia grįžtamasis jo yra. Čia dar pasijungia. Kur čia dar va šitas vamzdukas. Tas vamzdukas eina, jis ir nueina į šitų purkštukų grįžtamąją. Šito daviklio problemą metę klaidą. Turiu kontaktų, nežinau ką, jis kažką matuoja, matyt slėgė, gal kažką, kažkaip tai išeinantį, gal pagal siurbį, nežinau kaip jis veikia. Bet įvedus klaidos kodą į Google metą, nuotraukas ne viską metą šitą daiktą. Na, aš kai čia viską jau nusverdęs, kai man prieimo yra, jis jungiasi, va, vienas galas į pagrindinį siurblį. Čia yra va paėmimas, o čia yra grįžtamasis. Aš galvoju, ką man nesunku, paimsiu, išsiimsiu ir viskas. Tai aš jį nupirkau, naują jau. Va, jis naujas. Su vamzdukais. Kaip ir, aš dar net nežiūrėjau, ar jie skiriasi, nesiskiria. Nu, forma kaip ir viskas vienodai, jo, viskas kaip ir vienodai. Bet skiriasi vienas skaičius kodų. Tai yra paskutinis. Pas mane trejetas, jeigu sunkiai taip matosi, o naujas dvejetas, nežinau. Aš nemanau, kad tai kažką keis, neįtakos. Tas, kurį nupirkau, 173 kW. Aš jį šiandien pastatysiu. O kitą kartą, turbūt, gal kai bus laidynas, pastatysiu visą laidyną. Įstamiausią įrankį už Europiam. Labai neįsitempė. We'll be right back.
Viskas. Šuo visą šlapius, nežinau, matysis. Visur čia privarvėjo nuo manęs. Gerai, laukiu laidų ir tada dėsiu laidus. Tai dabar bus man ne taip karšta. Ačiū labai šitiem vyriukam, kurie atvažiavo, įdėjo man ir aš dabar garažę galiu dirbti ir neprakaituot. Tokių karšto oro. Taip pat ir žiema bus šilta. O jeigu ir tu nori pasiruošt žiemą, rašyk jiem, jie atvažiuos. Oras vanduo sistemos. Viską pastatys, viską sumontuos. Taip pat ir su saulės baterijom dirba. Visi linkai bus apačioje. Tai ką, o GTR serija eina link galo. Man reikia eit pas gydytoją, nes matyt vasaras prie plus 30 galima susirgt. Matėt, ką darė Darius, matėt, ką tvarkė, matėt, kokie progresai su X-u. Jau dabar serija į pabaigą, o mes keliaujam šitoj serijai. Matėt, BMW 530, mes varom juos pirkt. Ar nupirksim, pamatysit sekančių serijai ir už kiek pinigų, nes aš jau žinau finalinę sumą. Visgi daspaudėm. Geros likusios savaitės, gerų įspūdžių, geros nuotaikos, gero oro sąlygų, o mes susitinkam kitą trečiadienį.